2003 metais BMW su modeliu X3 sukūrė premium kompaktiškų visureigių segmentą. Tačiau šis segmentas pradėjo pūstis tik 2008 metais. Mercedes-Benz pristatė modelį GLK, Audi pristatė modelį Q5, o štai švedai vokiečiams atsakė su štai šiuo pirmos kartos Volvo XC60. Pirmosios kartos Volvo XC60 buvo gaminamas iki 17 metų ir per 9 metus buvo porą kartų atnaujintas. Pirmiausiai pasikeitė kai kurios salono detalės, o kiek vėliau gamintojas 2013 metais atnaujino ir automobilio kosmetiką. Dingo štai šios mažos lemputės, liko tik priekiniai du žibintai ir pasikeitė priekinis bei galinis bamperiai. Žinoma, daug daugiau pakeitimų buvo atlikta ir po kėbulo detalėmis. Tai vidutinio dydžio automobilis šeimai. XC60 yra labai patogus, saugus ir dėl savo praktiškumo savybių gali nustebinti tuos vairuotojus, kurie mėgsta kompromisus. Pradėkime nuo bagažinės. Tenka truputį palaukti, kol elektrinė bagažinė padarys savo darbą. Pati bagažinė yra gero dydžio, tai nėra pats talpiausias automobilis savo klasėje, tačiau jinai gana plati, gana gili ir negana to su lankščių sėdynės gaunamos visiškai lygios grindys. Štai mygtukas, sėdynė atsigula, absoliučiai lygios grindys per visą bagažinę. Štai šioje vietoje atrodo yra papildoma daiktadėžė, tačiau ją atidarius čia galima pasidėti nebent popieriaus lapą. Atsisėsti ant galinio automobilio sėdynių yra patogu, jos yra tikrai patogios, komfortiškos, turime nemažai vietos tiek kojoms, tiek galvai, netgi atsižvelgianti tai, kad tai yra automobilis su panoraminiu stoglangiu. Jisai tikrai atima šiek tiek vietos, bet galvai netrukdo. Turime nedidelį transmisijos tunelį, tikrai nesukels problemų per vidurį sėdinčiam keleiviui, bei turime štai tokį porankį, kuris atsidaro keliomis kryptimis, yra keli podelių laikikliai, tačiau šitas porankis tikrai patiks jūsų vaikams, jie čia norės paimti ir parašinėti kažką su pieštukais. Atsisėsti ant priekinės automobilio sėdynės taip pat paprasta ir patogiau. Pačios sėdynės yra tikrai komfortiškas, jūsų nugara nepavargs net ir ilgesnėje kelionėje. Patogus vairo ratas, jisai prisitraukia į labai malonę poziciją. Taip pat viduje dominuoja toks švediškas stiliukas. Medžiagos yra minkštos, tiesa ne visos, tačiau jos sudaro įspūdį, kad tai yra tikrai premium klasės automobilis. Visa tai atrodo labai gražiai, net ir po 5 metų. Vandens buteliuko testas. Pažiūrėkime, kur telpa mažas vandens buteliukas. Tai laisvai iš štai šiuos du puodelių laikiklius. Taip pat lengvai vandens buteliukas telpa į durų kišenę, tačiau čia telpa tik tais mažas buteliukas, didesnis jau be šansų. Ir iš tai šią pagrindinę daiktadėžę, kuri yra tikrai talpi. Savo piniginę bei telefoną galite įsidėti į štai šią vietą. Tai yra, jeigu aš čia pasidėsiu telefoną, viskas atrodys gerai iki pirmo staigaus posūkio. Posūkyje tikėtina, kad jisai iškris iš ten. Tačiau savo daiktus tokius galite įsidėti iš tai šią daiktadėžę, kur yra tikrai gili. Kelyje šis automobilis valdosi maloniai, ypač jeigu kelias yra lygus. Per duobėtą asfaltą Volvo XC60 važiuoja kiek kietokai, todėl jisai savo charakteriu truputį primena BMW X3, tačiau nėra toks sportiškas. Tai yra viduriukas tarp BMW X3 ir Mercedes-Benz GLK. Automobilio akustinis komfortas yra vidutiniškas, tai nėra pats stiliausias automobilis. Didelis jo priekis ir aplamai didelis jo dydis reiškia, kad ilgame kelyje įsibėgėjus iki didesnio greičio truputį gali girdėtis vėjo keliamas triukšmas, o mieste gali nustebinti dyzelinių variklių klaksėjimas. Jisai tikrai gerai girdis. Iš tikrųjų, tai yra labai patogus pasirinkimas gyvenantiems mieste. Mieste manevruoti šiuo pirmos kartos Volvo visureigių yra vieni juokai, nes visomis kryptimis turime gerą matomumą, turime didelius veidrodžius, todėl lengva jausti šio, na, tikrai ne pačio mažiausio automobilio gabaritus. Labai įdomi detalė apie šio automobilio valdymą yra vairo noras ištiesinti ratus. Jeigu aš vos pasuku ir paleidžiu, vairą tiesiog plešia į centrinę padėtį. Tai yra priekinės pakabos geometrijos pasekmės. Yra gerai suprojektuotas automobilis ilgesnėms kelionėms. Labai pastebimas dalykas yra šio automobilio net ir dyzelinių variklių garso tonas. Tai yra 5 cilindrų agregatai, jie turi labai charakteringą variklio garsą. Ir štai paspaudus gazą,
tai yra visai kas kita negu 4 arba 6 cilindrų motorų garsas. Labai malonus dalykas. Volvo automobilių gerbėjams šis automobilis patiks ir dėl savo vientisumo, testinumo. Tai yra štai šis prietaisų skydas yra paimtas ir iš kitų Volvo modelių. Visos funkcijos valdomos įprastų režimu, tai yra tais pačiais mygtukais, todėl atsisėdus į šį automobilį bus nesunku priprasti prie pagrindinių funkcijų valdymų. Jeigu renkatės naudotą automobilį ir neišsirenkate tarp vienatūrio, visureigio bei universalo, pabandykite pirmos kartos Volvo XC60. Tai puikus visų trijų kėbulo tipo kompromisas. Pakaba yra pati iš savęs tikrai gera ir pasižymi kokybiška, bet yra brangus eksploatavimas tiek variklių, tiek pačios pakabos. Vairavimas yra labai malonus, yra 2 VD, yra ir 4 VD. Kas pasirinktų 4 VD, tai yra silpna vieta kardaniniai velniai ir galiniai reduktoriai. Dėl pavarų dėžių tai yra 3 rūšių, yra 6 bėgių mechaninė pavarų dėžė, yra 6 bėgių automatinė pavarų dėžė ir yra 8 bėgių irgi automatinė pavarų dėžė. Gamintojai šiaip nesiūlo keisti tepalų ir Volvo atstovybė nekeičia, bet jeigu pradeda dėžė smūgiuoti, tai vis tiek būna žmonės atvažiuoja ir pakeičia tepalus ir tas pagerėja. Jeigu norite pažiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užeikite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite mūsų sekti ir Instagrame.